Sveiki, pokalbis su Martynu Driuku, aš Darius. Šį kartą aš paprašiau Martyno atsakyti į trumpiau į kelis klausimus apie būtent kvepavimo praktikas, apie rebefingą ir galbūt kažką panašaus. Kadangi pastaruoju metu man ir pačiam įdomu, aš nesu lankęs kažkokių tokių kursų ir šiaip kaip ir įdomu, prioritetas galbūt kiti mokymai, bet labai daug informacijos yra, kiek pačiam teko ar pranajamas padaryti, poveikis nuostabus, viskas labai faini, daug žmonių praktikuojančių džiaugiasi, bet yra daug straipsnių dabar vieni už kiti prieš. Ir norėjau tokį kaip po santrauką, kas tas rebefingas, ką tai duoda ir galbūt apie tuos kelis gal, nu, pasirodžiusius įvairiausius nuomonės, šaltiniai poveikiai ir panašiai. Sveiki. Taip, esu pravedęs šių daugybę sesijų. Siekia netoli 5000. Rebefingo būtent, ne? Jo. Ir patirtis leidžia, mano patirtis, leidžia sieną stovėti už šitą dalyką, nes kas tai yra plamai, tai yra cirkuliacinis kvepavimas, kai viena iš daugybės senų, sakykime, formų pranajamų, kur taikomas ajurvedoje, sveikatinimui, tiek meditacijai, dvasiniam augimui, tiek psichiniai, mentaliniai būsenai, emociniai susitvarkyti. Ir žmogus tiesiog sąmoningai papuola į transo būseną, į savo pasąmonę, į psichosomatikos lygmenį. Ir pats sąmoningumas, iš kur yra gydantis dalykas. Ir tiek, kiek žmonių aš mačiau, arba pagerėja labai, arba pagerėja truputį. Pagerėja ypatingai tiems, kurie pradeda laikytis tam tikrų kažkokių principų reguliuojančių. Sveikesnė mityba, kažką tvarkosi gyvenime, ne tik kad atėjo kažkokia proga, kartai savaitę ar kartai mėnesį. Na, aš įsivaizduoju, jeigu po baliuko pakvėpuosi ir rytoj vėl baliukas, tai čia ne apie tai. Bet čia ne apie tai. O padeda tai kaip? Nu, tai žinia, kas tada atsipalaiduoja giluminės įtampos pa žmogų, labai senos, kurios ne žmogus daugybę kartų gyvenime įsitempia. Kažkas nepavyksta. Mintys įvairios. Spūstis. Stresas ir tai kaupiasi. Kur? Kūne? Kūne. Mhm. Tiek emociniam kūne, tiek mentaliniam lygmenį, tiek fiziniam kūne, kaip mikroraumenų susitraukimai. Ir kadangi viskas susiję, mintis, emocija ir kūnas, visas mikroraumeninas, tai žmogus paskui negali realiai normaliai mąstyti, laisvai jaustis, būti atsipalaidavęs jogoj, cigūne, tai pirmas lygis išmok žmogui atsipalaiduoti. Jeigu nėra atsipalaidavimo, kad žmogus atsisėdęs negali jaust malonumo, kad būdamas tiesiog su savim, ant tiek atsipalaiduoti, tai apie kokias dar ten kažkokias praktikas ar sveikatą galima dar kalbėti. Visur, tai či, karate, bet kur yra ušų, visur kvepavimas kaip esmė, bazė. Ir atsipalaidavimas, tada pirminis. Muzikoje, instrumentuose, ne. Tai tarkim, kai aš Indijoje kalbėjau su jogos mokytojais ir paaiškinau, kas yra rebefingas, sąmoningas cirkuliacinis kvepavimas, rodžiau technikas, kurias aš naudoju. Jie žiūrėjo, klausė, komentavo, kokias tai yra pranajamų praktikų jungtis. Jo, sako, o čia čitali pranajama, čia kapalabati modifikacija, čia taip ir taip ir taip ir taip. Ir galiausiai jie sako, gerai. Sako, super. Aha. Sako, super, nes, sako, mes matome, kokie atvažiuoja vakariečiai mokymus. Į jogos mokymus. Ir jie ant tiek yra užspausti, ant tiek yra įtampos, kad jie nesupranta realiai, kam reikalingas natūralus trijų dalių kvepavimas, diafragma, plaučiai ir viršutinė dalis. Jie nesupranta kokybės ir svarbos tokio kvepavimo. Tai pirmiausia reikia, sako, išdaužyti realiai visą tą betoną vidinį ir tada mes galėsime daryti iš tikrųjų įvertinti kokybę tų elementarių ir esminių praktikų. O gali būt, kad tie įvairūs šalutiniai poveikiai vadinami. Nu, įsivaizduok, žmogus, pavyzdžiui, rūko ir staiga iš jo atimi cigaretės. Arba išveži į mišką, kur grynas oras, dvi dienas jisai būna jam galvas skauda, kavos neduoti. Tos vadinamos abstinencijos pojūčiai, emocinės abstinencijos, kaivalos įvairios emocinės traumos, kūnas kaivalos. Tos vadinamos spazmai ar ne, raumenyse, fascijos ar atsipalaiduoja. Ir gali būt, kad iš to ir kyla, kai žmogus atsipalaiduoja, tai pradžiai jis turi išsivalyti. Jis, aišku, gali pasijausti net blogiau, negu prieš tai jautis. Kalbant apie kritiką,
Kalbant apie kritiką, yra kritika, jinai iš dviejų dalių. Viena buvo Rusijoje, dabar aš negaliu pasakyti tiksliai, rusų mokslininko pavadinimo, kuris buvo parašęs apie sąmoningą kvėpavimą. Jisai įtraukė ir holotropinį, ir sąmoningą rebefingą, ir jisai parašė kelias knygas, labai autoritetingai, nes yra mokslų daktaras, kad tai yra hiperventiliacijos praktika ir jinai yra pavojinga. Ir tomis knygomis pradėjo remtis visas realiai mokslas. Kadangi mokslininkas, taip. Kas susijęs su šitų, jis iki to buvo nebandęs šito dalyko pats asmeniškai. Kai jisai išbandė galiausiai po kažkiek metų tą praktiką, jis parašė naują knygą, kad atsijėmė ir suklydo dėl viso šito dalyko. Tačiau ta knyga pasiklydo tyruose. Iš esmės liko... Tada galima pasinaudoti tiem, kurie nori pirminė, ta pirminė banga, kuri nuėdėjo ir padarė tam tikrą šabloną, jinai ir liko. Ir paskui jo bandymas reabilituoti tai iš esmės liko paskendęs tyruose. Įdomus klausimas, kas ir kokius interesus, nu kas gal netiek svarbu, koks interesas gali būti paslėptas tų, kurie bando teikti, kad kvėpavimas nenaudingas. Nes aš pats visiškai nepersonalas, kiek aš skaičiau giduolių visokių apie sveiką mitybą knygų, kvėpavimas bazė, visur įtraukiama, mankšta, kvėpavimas, grinas oras, vanduo, čia tie elementarūs dalykai, kurių, nu, kaip ir neįmanoma paneigti. Galbūt įsivaizduoji, koks interesas yra, kam to reikia, nes kažkas vis tiek tai naudoja su savo interesais, kad kitur kažkur... Pavydas, neišmanimas, tiesiog, aš manau, tiesiog tokie grubus, tokie ne tai, kad čia yra kažkoksai sąmokslo teorija, tikrai nemanau, kad toks dalykas yra. Tiesiog grinas neišmanimas, pavydas, nes iš tikrųjų praktika yra super efektyvi. Aišku, yra kvepavimo būdų, kurie yra realiai sukelia halucinacijas. Nu, tarkim, tų hiperventiliacijų tikrai... Atvira burna kvepavimas, tai iš tikrųjų yra blogai. Stebėtojo neugdymas, o pasinerimas į būsenas irgi yra blogai. Turi būti realiai stebėtojas, laiką lik stebėtojas. Ne į tranzo būseną papuolio, o budrus sąmonės. Budrus, kaip per visuonį hipnozę tarsi kažkuria prasme, bet dar jinai dar budresnė. Ir jeigu šitie dalykai yra padaromi, tarsi, kad žmogus praranda sąmoningumą, eina į būsenas, ar kvėpuoja atvirą burną, tai pasiekmės yra neigiamos. Bet tai čia bet kokioje sporto šakoje, bet kur, jeigu trenerio nebus, pats žmogus pradės praktikuoti ir prisigalvos savo būdu ten kažką netaisyklingai darys. Yra kas veda iš tikrųjų va taip. Nu, blogai. Ir yra tam tikros pasiekmės, be abejonės. Kitas dalykas. Turi būti geri atstumai tarp žmonių. Nu, prieš tiestas rankas. Kad jie, kai guli viena šalia kito, turi būti atstumai tarp žmonių. Nes mūsų auros maišosi. Ir tos pakilusios, jeigu žmonės eina į būsenas, neugdo jų budrumo, įsijungia savisaugos mechanizmas ir iš kų jų energijos maišosi. Gali persimti emocijas kitas ir panašiai. Bet jeigu yra nuolatos kalbama, kad budrumas arba yra geri atstumai tarp žmonių, niekas nesimaišo, nes visą laiką savizugos mechanizmas. Ir ypatingai netgi tranzo būsinai, kai yra jautru, žmogus yra pajautus pasidaręs, tik ten kažkas labiau vyksta, žmogus dar budresnis. Aha, kas čia vyksta? Tarsi, jisai yra natūralus savizugos mechanizmas. Tai tokios vatos problemos, kad iš tikrųjų žmonės nesupranta realiai, yra arba prisiskaitę tų kažkokių neigiamų dalykų, arba tiesiog pavydė, arba daro, girdėjo kažką netinkamai. Per visą mano praktiką tūkstančiai realiai sesijų, aš labai daug pravedęs ten Lietuvoje, aš nežinau, yra kas daugiau pravedęs realiai per tiek metų masiškai. Buvo tik tai keli atvejai, kai buvo pablogėjimas po to. Bet tai pa žmogų gali būti aukštas kraujo spaudimas, pa žmogų gali būti jau ten liga progresuojanti, tai gali būti šiaip jisai būtų trumpęs. Tai yra vis tiek atsakomybė to, kuris turi, bet pablogėjimas, reiškia, žmogų iš reikėjo tęsti dar, tai dar sekančią dieną, kad iš krųjų, nes ten pakilo daugybė problemų psichosomatinių ir reikia iš krųjų, taip sakant, atsiprašant išvemti jas, iškvėpuoti. Bet žmogus, nu, įsigavsta ir lieka. Kitas dalykas, kodėl vyksta visi šitie paralyžiai ir mešlungiai ir kažkokie panašūs dalykai. Ir tai tarsi žmonės sako, kad tai yra hiperventiliacija dėl to, kad dega smegenis, dėl to, kad trūksta deguonies smegenims ir panašiai, nors tarsi kvepuojama daugiau. Tai yra grynas mitas, vienintelis atvejis, jeigu kvepuojama atvira burna, daug yra atvira burna, tada taip. Bet jeigu iš tikrųjų kvepuojama teisiklingai, tai yra daugybė metų trukusios subventiliacijos pasiekmė, tai yra netikra hiperventiliacija. Nes žmogus tiek užspausęs viduj, mikroraumeninas, kad žmogus tarsi pradeda smeltis, grimsti į savo tą kūną ir jisai pradeda iššoka tarsi tai, kas viduj, vidinės būsenos.
tai, ką žmogus kaip vidu susigūžęs, jis toks pasidaro susigūžęs. Būna, kad jeigu aš nufotografuočiau žmogų, kaip jisai atrodo, tranzo būsnui, prasme, tai jis nepažintų savęs. Piktas, matosi, kaip iš žmogaus išlenda pagieža. Daugybę kartų kažką kritikavo, mikrokritikos. Nes mūsų veidas juk pasako mūsų emocinės būsenas, taip, veidos skaita. Ir daugybė tų pykčio momentų, akimirkų, jos visos sulimpa vidui, neuroasociacijom, būsenom. Ir kai žmogus dagrimsta iki to va, pykčio savo, iki tos pagiežos, jis realiai tampa visų tų tūkstančių mimikų akimirką. Ir realiai va, tas pagiežos veidas, pykčio veidas. Ir kažkas pažiūrėjo, sako, čia baisus, kažkoks dalykas vyksta. Bet iš esmės, tai ką kažkokia... Čia, tai turi esi tu, tik tai tas, kuris nerodo. Ir ką psichoterapija paprastoji gali padaryti ten per kelis metus, realiai rebefingo viena ar 10 sesijų išlupa visas tas nesąmonės labai greitai. O šo, kodėl prieš meditaciją sukūrė kvepavimo pratimus, aktyvaus kvepavimo pratimus, kad pirmiausia jis pamatė vakariečius adekvačiai vertino situaciją. Jogas, realiai, gyvas būda. Jis pažiūrėjo vakariečius, galvoja, jeigu jie sėsi meditaciją pagal jogos principus, išprotės. Tai jis pirmiausia, išsikvepuokit, išsipurtykit ir tada sėskite meditaciją. Dinaminė meditacija su hiperventiliacija ir dar kokia. Ir va ta hiperventiliacija, jinai netikra hiperventiliacija, jinai yra subventiliacija. Dėl subventiliacijos pasiekmė daugybę metų žmogus kvepavo neteisingai ir dabar, kai pradėjo įkvėpti iš kurių daug deguonės ir galva sukasi, nes pagaliau įsikvėpė, pagaliau tai, kas suspausta, tarkim, čia kas teka į galvą kraujotaką, pagaliau prasiplėtė kraujagyslės ir gavo daugiau deguonės ir jiems svaigsta galva. Tai kokia čia hiperventiliacija? Kai žmogus išeina į mišką ir giliai įkvėpia, jam susuka galva, tai kokia čia hiperventiliacija? Dėl to, kad tai yra netikra hiperventiliacija. Viskas aišku. Tai va, iš esmės tokie va principai. Ok. Ir pabaigai gal kažkokius akcentus tada uždėtum bendrai apie tą rebefingą, ar ne? Vat kaip ir man, pavyzdžiui, arba savo dar kažką papildytum. Nu, tokius akcentus. Kam tai reikalinga? Pavyzdžiui, aš to nesudaręs. Aš taip galvoju, kad čia tinka viskam. Tai čia, karate, jogai. Prie visko derinasi. Prie visko. Kaip terapija derinasi grinai. Taip. Nu ir kažkokį savo pasakymą. Tai iš esmės, kiekvienas, kuris siekia tapti netoks jautrus įsitempęs. Pirmiausia, tarkim, yra apgintas magistro darbas cirkuliacinio kvepavimo Lietuvoje. Ir ten pirminis įrodymas yra tas, kad tai pagerina žmogaus emocinę būklę. Žmogus tampa ramus, labiau atsipalaidavęs, nebe toks jautrus aplinkai, nebe toks dirglus. Tai pirmas dalykas. Antras dalykas, atsipalaiduoja psichosomatinės blokados. Negalima vaikui, negaliu. To negalima, visi tėvats, negaliu. Ir jau likę viduje. Ir likę, viskas, aš negaliu viduje, tarsi refleksai. To negaliu. Tai būna šitie atsipalaiduoja ir žmogus realiai pradeda, net kartais nejausdamas, elgtis drąsiau. Laisviau. Minkščiau. Vat. Emocijos takesnės. Taip, visi iš dalykai. Tai yra įrankis pradžiai žmogui, vat, tam, kuris siekia atsipalaiduoti, tapti minkštesnis, laisvesnis, linksmesnis, veikesnis ir netgi, sakykime, saviugdą užsiemančiam žmogui. Tai yra didžiulis šuolis. Dabar yra nauji laikai ir reikalingi kiti dalykai, realiai, kiti metodai. Ir tiesiog tai tokia mutavosi pranajamos technika, kuri šitam tragiškam laikotarpį realiai, kažkuria prasme tai, įtampos, tai yra būtinas dalykas. Nepaisant to, kad yra kažkokių tenais energijos pasimaišymų, galbūt yra visur yra niuansai. Kažkur kažkas blogai praveda tą praktiką ir panašiai, bet iš esmės vis tiek jinai yra vaistas, nepaliekantis iš esmės kažkokių tai šalutinių poveikio. Tiesiog pas normalų trenerį reikia nuo į to, ne pirmą. Netgi tos dalykus, kuriuos išvardino akcentus, tai yra nekvepuoti atvirą burną ir likti budriu. Jeigu šitie akcentai yra vykdomi, tai praktiškai kiekviena praktika bus teisinga. Visavęs klausimas. Ok. Gerai. Bet tai yra sąmoningas kvepavimas. O tai gyvenimą paskui atsiliepia, galbūt taip, kad tu kaip įprotį įgauni su visą laiką gyvenime, nu, vis dažniau ir galiausiai, kad tu taip sąmoningai kvepuoji gyvenime, bet ką darydum? Ar čia... Aš turiu vieną draugę, mokytoją, Sigitę Šadauskienę. Tai jinai praktiškai taip kvepuoja. Daugiau įkvepia tarsi truputį, negu iškvepia. Aš savo kvepavimą kontroliuoju pakankamai daug, darau labai dažnai užlaikymus, netgi vaikščiodamas gatve.
tai energijos kiekis yra visą laiką zenite. Visą laiką zenite esmė. Tu tokiu tik reguliuoji. Kai reikia, tada reguliuoji. Ne tai, kad visą laiką. Čia nėra siekimybė dabar būti tokiu šaunuoliu, kad norėtų iki vakaro. Jeigu žmogui reikia energijos, gyvenime jam trūks energijos, jis turi daryti tam tikrus dalykus. Jis turi maitintis teisingai, seksualinę energiją aptvarkyti ir kvepavimas. Tai tada energijos 25 valandom per parą ir 8 dienom per savaitę užtenka. Ok. Nu ką, gerai. Ačiū už atsakymus. Iki kito karto. Ačiū.